pajudėjimas iš vietos. Su mano operatorė kažkada darėm tokį pamokėlę ir manau tai labai jai padėjo. Jis irgi nemokėjo padėti iš vietos greitai. Tai yra labai paprastas dalykas. Mano operatorė ateis parodyt, ateis prie sankabos rankinėlės. Pajudėti yra labai paprasta, kai tik supranti, kaip tai veikia. Tai su mašinom, aišku, dabar vairuojam visi automatus, kas vairuoja manualą šaunuoliai. Kaip pajudėti iš vietos tikrai žinot. Spaudži sankabą, gazą ir atleidžiat, ne? Viskas ok. Kaip greitai pajudėti iš vietos? Kol jūs esat nuspaudę sankabą pilnai, mocas nejuda. Jūs pradėsite atlinėti sankabą, mocas pradės važiuoti, to pasukai išdidinam gazą ir jis pradeda riedėti. Viskas ok. Bet kaip pajudėti staigiai? Pabandykit pasimokyti draguoti. Juokas juokais, bet dragas yra geriausias mokytojas, kaip pajudėti greitai iš vietos. Jums nereikia iš karto atleisti sankabą. Jūs galite ją atleisti kokie 3% ir gazuoti. Kuo daugiau jūs gazuosit, tuo jūs greičiau pradėsit judėti, nors sankaba dar bus nemažai nuspausta. Tai aš to pabandysiu jums parodyti, kaip yra, kai greitai atleidi sankabą ir kai yra, kai daug gazuoji, bet mažai atleidi sankabą. Tai dabar parodysiu, kaip yra, kai greit atleidi sankabą. Pirmas bėgis, kaip atleidžiat greit sankabą. Duodat gazą ir jūs lėtai pajudat ir tikrai dažnai būna situacijų, kai žmonės užgesta. Parodau dar kartą. Sustoju. Mažai gazo, daug sankabos atleidžia. Su mašinom tas pats, su visom transporto priemonėm tas pats, kas turi sankabą. Čia lėtų biškį, va. Ant įtampos aš duodu gazą, mocas pradeda riedėti. Va, sankaba įtempta, duodu gazą, mocas pradeda greitėti, nors aš sankabą laikau tam pačiam lygyje. Tai dabar parodys, kaip galim greit pajudėti. Parodau dar kartą. Čia realiai sakau, yra dragos, kai išmoksi draguoti, gali pajudėti. Daug gazo, mažai sankabos. Žiūrėkit. Dabar parodysiu, kaip tikrai greitai pajudėti. Sakau, principas yra apsukos, kuo ilgiau išlaikyti didelės apsukos. Tai parodysiu realiai, kaip turėtų vykti dragas, ne? Tai apie 9 štukas apsukų. Ir tada sankabą biškį atleidžiu, nestipriai jokių būdų, nes padarysit vienkę. Reikia daug gazo, mažai sankabos, žiūrėkit. Gazas, sankaba. Kadangi operatorius nepririštas, aš negaliu greitai paspausti gazo, tai pabandysiu dar kartą parodyti, tik lėčiau. Biškį gazo. Nebijokit duot gazo, ta sankaba niekur nedings. Va, jaučiat, kai įsitempia, duokit daugiau gazo, va. Tokia kaip senučiai daro su mašinom, kur visada pergazuoja. Tai nebijokit, pradžiai išmoksit, po to bus gerai. Kaip ir minėjau savo operatorių, bandžiau išmokyti, kaip pajudėti iš vietos. Tai labai geras toks mano pastebėjimas buvo, kad sakau, įsijunk trečią bėgį ir išmok pajudėti. Kodėl trečią bėgį? Galima ir antrą, galima ir ketvirtą. Toks viduriukas, sakyčiau, yra trečias bėgis, ypač su 600 kubų. Kodėl? Nes kad su 600 kubų ir iš trečių bėgių pajudėtum iš vietos, reikia sąlyginai duoti daug gazo, bet mažai atleisti sankabos. Tai to pasakoje ir gaunasi tas, ką norėčiau dabar jums išmokyti. Tai parodysiu, kaip galima pajudėti su trečiu bėgiu. Įsijungiu trečią, operatorius ateina, parodo, kad čia tikrai trečia. Trečias bėgis, atsitraukiu atgal ir parodau. Duodu gazo, tiek, kad negestų motoras. Volia, jūs išmokote pajudėti iš vietos. Dar kartą parodau, kaip važiuoti iš vietos su trečiu bėgiu. Daugiau gazo. Trečias bėgis. Ups, įjungiau laisvą. Ne, mano motas, nežinau, nedirbu taip, kaip norėčiau. Ir dabar parodys, kaip su pirmu galima pajudėti. Su pirmu bėgiu. Kaip jau, sakykime, reikėtų draguojant. Tai realiai šiandien tiek, toks trumpas video apie kaip pajudėti iš vietos. Tai ačiū, kad žiūrėjot, tikiuosi pravers ir pažiūrėkite ir sekančius mano video. Ačiū jums, iki.